Tai labai visi, mano vardas Gabrielius, vienišas X 9 milijonai. Įdomu, žaisime Minecraftą po. Kiek čia po apie mėnesio? Sakau, jau pailsėsim, mes grįžome. Savo baisų pasaulį. Jei. Aš dar buvau žaidęs ant šito. Nusprendžiau, be kam mes jau ketinu daryti pilį. Va čia. Čia bus gigantiška mano menšin. Čia padarysiu. Tiesiog bus gerai. Niek čia labai pasikeitė. Nes turim vištas buvau va čia, nes buvau radęs, nu čia daug ką, pagrindinė daug ką padariau. Per laikai nebuvo. Buvau. Tiesiog pam. Ir mes pabandysime pastatyti gal pilį, aš nežinau, tiesiog galim daryti peleką. Bet pirma, apsižvalgykime, tai čia mano paėmė strėlę ir aš va čia taikai. Čia yra keisčiausias diskas pasaulyje. Čia yra mano žaidimų kambarys. Kaip šachmatai, neklauskit. Jei kažkas paklaus, ką man darosi, aš išblokuosiu. Tai jo. Namuose daug ką turim tą patį. Tik pasakiau Blast Furnaces. Va šitą muziką, kad galėčiau pasiklausyti. Va dabar neturiu muzikos. Einam į viršų. Mes turime daug medienos. Turime neimtega. Suėmė daug dalykų, einam į mano turtų. Esu 8 deimantus. Nes turime daug aukso. Mes turime viską daug. Tik mes neturime vien dalyko. Mūsų didžiausias pilies, jo nėra tiesiog pilies. Pas mums reikės pamainti truputį kobalstoną, kad aš turėčiau grįžti po 5 milijardų metų. Tai jo, eins jau main off camera, tikriausiai gaus 5000 deimantų, tikrai neįsien kreatyvai gaus 5000 deimantų.
Aš jau pastačiau, buvo žiauriai lengva, aš nelabai gražus, bet vėliau pagražinsiu gal. Turiu pakankamai, kad viską nusprendžiau. Buvau štai už šiek tiek kitok mačią iš medžio. Šitą fancy kažkas tai. Čia rodo kelią, ketinau va čia. Viskas oranžinės, man patinka oranžinė, man patinka daug spalvų. Ateini čia. Ir kai jau padarom šitą projektą, dabar padarom kažką, tai aš nežinau ką daryti. Aš nežinau ką aš darau, tai aš nežinau ką daugiau atsak. Oh shit. Jei aš padėjau. Jei! Ir grįžtam, pasidom daiktus, mes padėsime, kaip vadinu, šito video dalis iš Gabrielius pokštai. Please kill me. Pirma, ką darysim? Aš nežinau, ką darysim. Bet per šitą naują dalį. Mes darysime iki keistų dalykų. Aš nežinau, ką darysim, bet. O, wow. Seniausias triukas pasaulyje. Nuobodus šitas triukas man. Ne, man reikia pabandyti dar vieną triuką. Šį sykį su hey bells. O dieve, šiandien tai padarau. Ką dar padaryt? Nelabai turiu va šitą berry triuką. Palaukau mano komandą TNT diamond TNT TNT, čia yra redstone'as, kur padėjau savo bombas, va čia padėjau savo bombas. O ta heg, man buvo pilnas. Bet čia žiūri laimą. Po mane. Gerai. Oh shit, aš pamiršiu redstone'ą. Tai paimsiu. Aha, gerai. Gerai, einam čia, paimam savo visai nekietus triukus, ateinam. Ai, aš atsispūvau, aš jau. I am with this game. Ačiū, bent mano va šitas vietas nesugadina. Taip, paėmėm va šitą, padavom dar baisesnę vietą, aišku. Jis, aš tingiu padaryti, nes gal tiek daug dirbtų. Tiesiog padėsiu tai. Taip.
Visi apavonė tai gerina apsaugą. Jo, tikriausiai tai gerina, turėtų gerinti bent. Tada reikia, nežinau, kokau bicep. Dabar reikės pabandyti kečių, nes čia nebuvo pakankamai kieto. Padaikite, iš kiek iš nulio, kiek duotumėte. Iš dešinio pasakyti, ne iš nulio. Pasakykite, ar tai buvo ong, ar tai nong. Kada tai buvo nong? A, ne, visi ten, jo, negaliu tai. Jo, man taip lagina, negaliu viską padaryti, OMG. Au. Jie dabar OMG pataikymas. A, nėra. Jei dabar darysime OMG dalyko. Jo, žiauriai OMG. Wow. Omgo. Čia lėviausias gerai, ačiū, kad žiūrėjote gerai. Subscribinkite, jeigu noriu pamatyti, kai aš labai liūdnai vieną žaisiu Minecraft'o. Jeigu jums tai patinka, aš darysiu gal daugiau, nežinau, jeigu gausiu 3 laikus, tada darysiu antrą epizodą. Dar vieną, ne 3 laikus, ne 0 laikų. Tai jeigu mes gausime 0 laikų, aišku, nelaikinkite. Jis man reikia 0 laikų, ant taip nedarysiu video. 5 mėnesius ir tikriausiai patinka, prašau subscribe'inti, gerai, ate.